Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra Taro kortų prognozė. Kokia yra mūsų situacija ir kaip santykiai klostysis toliau. Pradžiai žiūrėsime, ar tai yra jūsų situacija ir nustatysime pagal kortų parodymus. Ar tai dabar vyksta pas jūs ar ne? Ir jūs suprasite, ar tai apie jūs ar ne apie jūs? Ar tai apie jūsų porą arba apie jūsų asmeninį gyvenimą? Ar vis dėlto šis video ne jums bus? Kortas imu The Light Seer's Tarot. Ir žiūrėsime pradžioj jūs, po to jį. Ir susigaudysite, ar jums reikia šitą video žiūrėti toliau. Taigi santykių situacija ir kaip viskas bus ateityje, kaip santykiai toliau klostysis, kas laukia santykiuose. Tiesa, ačiū, kad komentuojate, kad žiūrite, kad spaudžiate patiktukus. Niekada nesu prašiusi, niekada, nuo tada, kai kanalas registruotas nuo 17 metų, niekada nesu prašiusi specialiai prenumeruoti mano kanalą. Tai šiandien pirmą kartą prašau, kas žiūrite, stebite, bet esate neužsiprenumeravę, tai ir prašau ir kviečiu prenumeruoti, paspausti varpelį. Kad jūs matytumėte, kada įkelti yra nauji video, jūs iš karto pamatysite, būsite informuoti apie tai. Taigi, prenumeruokit. Ir ačiū tiems, kurie jau prenumeruojate. Kas nežinote, kaip prenumeruoti, tai reikia tik turėti elektroninį paštą. Ir atidarius elektroninį paštą, turint aktyvų elektroninį paštą, galima prenumeruoti per šitą jūsų e-mail mano YouTube kanalą. Ir ne tik mano, kokį norite, koks patinka YouTube kanalas galite prenumeruoti. Ir jums visada išmes panašius įrašus ir net pasiūlymus, kokia tema jūs domitės. Taigi, žiūrim, kokia yra dabar jų dviejų jūsų santykių situacija arba jūsų asmeninio gyvenimo situacija. Kokia jūsų situacija? Kažką jūs saugot, laikot, nepaleidžiat arba situacija nesikeičianti. Kas čia yra per situaciją pas jūs pačią? Arba nesikeičianti situacija ir jums atrodo, kad jam įdomiausia yra tik intimus santykiai ir situacija nesikeičia. Arba jau jūs norite kažko tai kito, norite kito santykių formato. Žodžiu, viskas santykiuose yra, na, jūsų akimis, jūsų pačios akimis, viskas yra neblogai. Smagus intimus santykiai vyksta, pasimatymai, susitikinėjimai arba gyvenimas netgi kartu po vienu stogu pagal keturias lazdas. Tačiau prasideda lyg tokie įtampa, barniai, nesusišnekėjimai, lyg rungtyniavimas vienas su kitu ir įrodinėjimas, kad santykiai turi pereiti į kitą lygį, kad reikia vertybės peržiūrėti, kad jums jau nusibodo, kad niekas santykiuose nesikeičia, kad jisai nemato kažkokių rimtų kitokių planų su jumis.
Vat jam įdomiausia, kad smagu patogu leisti kartu laiką yra. Arba vat susitikinėjat, skaniai pavalgot, išgeriat, intimus santykiai, nu, kažkur gal truputėlį su draugais pabūnat, praleidžiat laiką ir viską. Ir viskas. O kažkokio tokio vat rimto požiūrio į gyvenimą ir santykius nėra. Jūs norite kažko tai daugiau. Žiūrime jo pusę. O, jisai toks, žinot, vėjavaikis. Tikrai susirūpinęs labiausia intimumais, pasakoja daug žada, daug svajoja. O, kaip sako, daug jūs pažadais vynioja. Ir jūs laukiat, laukiat, laukiat ir jau pradedat nervintis, kad tie jo pažadai niekiek nesipildo. Nesipildo. Ir žvaigždės korta ir septynių taurių korta, jinai aišku su dvigubina, jinai į tos abi kortos turi po vieną panašią reikšmę, kur sudėjus kartu jau su dvigubėja stiprumas reikšmės, kad jisai tikrai tik laido pažadus ir viską nukelia. Matysim ateityje, bus matyti, kaip bus. Oi, kaip ateityje bus gerai. Dabar dar pagyvenkim, kaip yra, nieko nekeiskit. Nekeiskim, bet paskui iš tų pažadų bus taip, taip ir dar kitaip. Ir žodžiu, jūs laukiat, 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 laukiat. O štai tokia statiška keturių monetų korta, kur jūs laikot, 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 laikot tos santykius. Tikitės, kad vieną dieną jau, na, kada jau kažkas bus ir nieko nebūna. Na va, ir jūs jau pradedat nervintis ir įtarti, kad galbūt niekada nieko ir nebus. O jisai vis žada, žada, palauk, palauk, bus taip, bus anaip. Ir vis ta ateitis niekaip neateina. Ir tie pažadai niekaip nėra vykdomi. Na kągi, gerai, žiūrėkim tada, kas čia toliau. Jeigu atpažinot save tose santykiuose, vadinasi šitas... Jeigu atpažinot situaciją, vadinasi, tai jūsų situacija ir šis video yra jums, toliau galite žiūrėti, kaip čia viskas toliau dėliosis. Kągi, ką jisai masto? Jisai, jam smagu, jam gerai. Jisai gerai jaučiasi toj situacijoje, kokioj yra viskas. Jis susirūpinęs savim, jam atrodo viskas aišku, susitinkam arba gyvenam, leidžiam laiką, kažkur einam į darbus, kažkokius turim pasiskirstę, kažkokius mini įsipareigojimus, kas ką daro, kas ką organizuoja ir viskas. Žodžiu, jam viskas gerai. O, jisai tiesiog, žiūrėk, kokia puikia karta. Scenoje, aš scenoje, visi prožektoriai į mane, plokit, man plokit, plokit. O, dievinkit mane, koks aš nuostabus. Viskas man gerai, koks aš fainoliukas, kaip aš gerai gyvenu. Jam atrodo viskas gerai ir jam atrodo, kad jam su jumis viskas gerai. Jisai monetų karalius, žinot, jeigu jūs kartu gyvenat, jisai nemato reikalo nieko keisti. Todėl, kad moteris jau, va čia monetų karalius, patenkintas viskuom. Komfortas, moteris šalia. Arba jeigu susitikinėjat, pagal keturias lasdas matau susitikinėjat, arba kartu gyvenat. Tai viskas man gerai. Namai sutvarkyti, indai išplauti, blineliai ten kotletai pakepti. Lova pašildyta, moteris aplink sukinėjasi, iš darbo pareinu, viskas paduota, viskas tvarkoj. Aš kaip sutuoktinis, tik iš tikrųjų pase nėra jokio įrašo, jokio antspaudo. Iš tikrųjų aš nevedęs, bet gyvenu kaip vedęs ir visas privilegijas turiu kaip vedusio žmogaus. Kogi man daugiau reikia? Ogi nieko. Va taip jisai jaučiasi ir puikiai gyvena. Ir jisai kažko prisibijo. Ko jisai čia prisibijo? Prisibijo, ar jam pavyks dar ilgai taip patogiai ir ramiai gyventi.
Jis prisibijo, kad jūs jau duodat kažkokius tai ženklus nepasitenkinimo, kad jūs norite keisti, norit permainų. Ir jisai bijo tų permainų, juk jam viskas gerai, jisai jau viską turi. Va jisai taip galvoja, nu ką man ta santoka, nu kas pasikeis, iš tikrųjų, žiūrėkit, jeigu vyrukas jau yra viską gavęs, lyg santokoje būtų, tai ką tas parašas pakeis, iš tikrųjų jisai ir suvokia, kad nieko, todėl kad jau mano antroji pusė, mylimoji, viską jau man davė. Ką jinai dar, jeigu aš tuoksiuos, ką jinai man dar duos? Jis suvokia, kad nieko. Todėl jam nebėra dėl ko tuoktis arba keisti kažką. Va tai yra moteris jūsų klaida, kad jūs jau padarėte patogią situaciją vyrui ir jūs nei jokio daugiau neturite slapto kozerio, ką galėtumėt išmesti. Ir jį patraukti į santoką. Va kokia yra situacija. Jam viskas gerai, o jūs laukiate permainų. O jis nenori, jis net bijo tų permainų. Ką jisai planuoja, ką jisai darys? Delivers. Nu, ką darys? Toliau bus šitam pasikirinkime. Va pažas, va intimus santykiai, va viskas gerai. Viskas gerai. Ir dar 9 taurės. Nu, jis nieko nedarys. Nieko. Todėl, kad jisai turi viską, ką gali turėti vyriškis, būdamas su jumis. Jūs jau viską davėte. Gerai, ką jūs mąstote, ką jums ši kortas? O jums jau vis dažniau ir dažniau ateina daug baimingų minčių. Va, pagal mėnulio korto jūs bijote, kad niekas nesikeis. Jūs teisingai bijote. Jis ir nežada nieko keisti. Jums jau sunkumas 10 lazdų. Dabar galvojat, o ką daryti? Ką dabar daryti? Nei atgal grįžti, nei visko mesti. Nei jam spaudimą dabar padaryti. Nebeturite jokių priemonių. Ką daryti? Vat ir bijote ir esat dabar pasimetime. Mėtotės, nežinot, ką daryt, nes jau viską padarėt, ką galėjot, ir padarėt per greit, ir atidavėt jam visko per greit. Jūsų pačios jausmai. Norit suvaldyti situaciją, norit jį padaryti imperatorium vyru. Tačiau jaučiate, kad darysit jam spaudimą, jis tuoj pat taps buvusiuoju. Gali būti konfliktas. Ką jums daryt? The star, svajot, tempt laiką, nukelt, viltį turėti. Turėti viltį, kad gali viskas būti gerai. Žiūrėkite, žmogus iš tikrųjų neprastas, tik klaidas daro ne jisai. Jūs padarėte klaidą, sukurdama jam tokį komfortą. Na, kortos tai geros, jos sako, kad ateityje yra vilties, kad jūs galite būti laiminga, galite būti šeima, galite būti patikima tokia tvirta šeima ir viskas gali susidėlioti puikiai. Dabar pažiūrėkime, ką jums reikia, kaip jums reikia elgtis, kad kažkas keistųsi. Vėl pirmoji korta iškrito. Statiškumas. Klaidas apgalvoti, 9 lazdos buvo klaidos. Ir teks suderinti dabar nesuderinamus dalykus, kokius. Vat šitą sužadėtuvių žiedo išprašymą diplomatiniu būdu, gudriu kažkokiu, nu ne tiek gudriu, bet kažkokiu tai diplomatiniu būdu išprašyti sužadėtuvių žiedo. Prie kokių aplinkybių jisai tom gali ryštis?
Emocijos, gerai, meilė. Kažkokias savo ribas ir savo, suprantat, savo reikalavimus nustatyti, bet per meilę. Neagresyviai, jautriai ir pareikalauti kažko tai, ko jūs norite. Tuoj žiūrėsim dar. Aha. Ir jautrų gražų susitarimą. Kažkokį susitarimą turite įvesti, kad jūs jau norite sužadėtuvių, kad jūs jau norite teisinti santykius. Neišgazdinkit jo iš tolo, turi būti kažkoks tai, turit pirmiausia išgauti iš jo susitarimo. Susitarimą, kad susitarkim, kad jeigu tau geras su manim, jeigu tu nori toliau su manim būti, tai aš, na, sakykim, per ateinantį mėnesį jau laukiu sužadėtuvių žiedą, žiedo. Gerai. The Empress. Ori, moteris žmona. The Hierophant, tai ir Hierophant. Santoka, kad jūs norit santokos. Kaip jums tai padaryti? Dvi moterys, galbūt kažkur iš jų esate jūs, gal dar kažkokios tai moterys, su kuriom rodo išėjimą kažkur, o jis turi laukti jūsų, žinot, jūs nebedarykit nieko, ką darėte iki šiol, jeigu jūs atlikinėjot kažkokias tai žmonos funkcijas iki šiol, na ką įprastai turi daryti žmona, o jūs nebūdama žmona tai darėte. Tai jūs turite nustoti tai daryti, kad jūsų vyrukas iškristų iš komforto zonos. Ir jeigu jisai įvertins tai, kad jis vėl nori būti toj komforto zonoj ir kad jūs toliau vykdytumėte žmonos funkcijas, tai jūs ir turite ją tapti. Suprantat, kokią mintį kortas sako ir kokį patarimą jums sako? Jūs jau ir taip mėloji esat klaidų prisidarius, visur suskubėjus ir labai dabar sunku viską atsukti atgal. Bet dabar sakau, va draugės yra išėjimas, laukimas, jisai pavyzdžiui, aha, jūs įprastai būdavot namuose, jis grįžta ten iš darbo arba po darbo įprastai jūs susitinkate, pas jį, pas jūs, leidžiat laiką, jūs pasirūpinot, kad jis būtų pavalgęs, kad būtų švarus, kad būtų laimingas, kad būtų seksualiai pasitenkinęs, o dabar formatą turite pakeisti. Jis jūsų turi neberasti, žinote, galbūt turite nebeatsakyti, jūs turite nebesirūpinti jo skrandžių. Nebesirūpinti jo seksualiniais poreikiais, kada jis nori čia ir dabar. Jisai turi pajausti, jūs turite gražiai jam pasakyti, kad tu, mielasis, esi man niekas. Nu, kaip ne taip grubiai, kaip aš sakau. Bet va taip duoti suprasti, kad ir kiti rodo man dėmesį. O tu kol kas nenori manęs vesti, o aš jau norėčiau rimtai. Ir taip toliau, jeigu tu nori rimtai, tai... Na, įteisinkim santykius, nes kitaip, reiškia, aš nebesiruošiu būti žmonos vaidmenyje. Aišku, jūs rizikuojate, bet jeigu jums tai yra svarbu, jums kitos išeities neliko. Nes jūs jau prisidarėt, kaip sakiau, klaidų ir jas galite tik pataisyti vat šitai. Ar jums gali pavykti? Žinoma, 10 taurių. Darykit viską išmintingai, be pykčių, jums pavyks. 10 taurių tai yra šeima. Taip žinoma, čia rodo kortas jau 10 monetų šeima, čia 10 taurių šeima. Žinoma, jums pavyks. Tai va, aš jums linkiu sėkmės, kam tiko šitas kortų skaitimas. Įsiklausykit, ką kortos sako. Apkabinu. Linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.